Labą dieną. Šiandien rinksime Megaminksą 2 ant 2. Lukas prašė, kad parodyčiau, kaip reiks surinkti paskutinį aukštą. Taip, pirmą aukštą renkam belie kokią spalvą. Čia yra pirmas aukštas. Va. Po to prie pirmo aukšto pridedam šitus kampus. Kai šitus surenka, tada renkam šitus kampus. Ir kai viskas bus surinkta, rinksim paskutinį aukštą. Va šitą. Čia dabar reikia atrasti kampą tinkantis prie spalvų. Vat, pavyzdžiui, čia šitas tinka, va. Jeigu tokių nėra, tada dedat belie kokį, vat kaip šitas, vat. Bet kad tiktų spalvos. Mėlynas viršui, baltas, geltonas. Nu, čia ne tas svarbu, svarbu, kad jis tinka šitai pozicijai. Tada, kai tokį surandam, galim nuo kito, pavyzdžiui, pradėti. To nelieskim. Ten lengvai. Dabar vat raudonas, vat čia pastatom, va. Ir pas mus šitas tinka, šitas netinka, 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 netinka. Vat vienas tinka, va. Šitą palikim čia, jis turės būti vat taip laikom. Ir tada, jeigu norit pasukti šitą detalę, mums reikalinga, kad būtų čia. Tada darom šitokį formulę. Va štai šitą detalę pas mus iš čia nukeliavo čia prieš laikrodžio rodiklį. Štai taip. Dabar kitą sukam, dvi detalės jau pas mus vietai. Sukam, ieškam kitas. Žiūrim. Tinka. Taip, tinka. Tinka. Visas kaip ir tinka, susirinko. Nu, jeigu nesusirenka, reiškia sukate dar kartą tokius, būna, kad dar reikia pasukti, būna dvi susirenka detalės, ir trys kitos būna, jau tai reiškia tokia, jeigu norit pagal laikrodžio rodiklį, tai darot štai taip. Dabar išardysim, bet parodysiu pagal laikrodžio rodiklį, kaip darosi. Geras kampas visada turi būti šitoj pusėje, čia turi būti tie, kurios reikia pakeisti. Darom taip. Va, tie du kampai liko sveiki, tie pasisuko pagal laikrodžio rodiklį, per vieną kartą. Dabar dar pasuksim du kartus tą patį ir jie apsisuks ratu ir atsistos vėl į vietą. Vieną kartą prasuko ir dar vieną kartą tas pavyzdžiui čia, tas čia ir tas čia. Va, visi grįžo į savo vietas. Svarbu, kai sukinėjat, nepasukit į šoną to kubiko rubiko. Nes jeigu sukinėsit, pasuksit ir pasuksit į šoną ir vėl pasuksit, nesigaus niekas. Turi būtinai, vat kaip yra, taip ir laikot ir sukat. Taip, dabar ieškom, kas mums tinka. Visi pas mus tinka kampai. Reiškia, prieš žydrą spalvą, mėlyną bus spalvą. Tai dabar mums reikia visus tos kvadračiukus apsukti. Apsukti, ką darom? Apverčiam, dabar bus mus buvo ta pusė viršui, tai mes tą pusę dabar apverčiam į apačią. Štai taip. Va, bus apačioj. Dabar šitą suksim. Kai šitą apsuksim ir mėlyna spalva bus čia, paskui pasuksim vienu sukimu į šitą ir toliau vėl darom tą patį. Svarbu nesumaišyti. Reikės 5 kart mums prasukti. Tai 5 kart keisim pozicijas. Nu, pradedam taip. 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 Paskui grįžtam. Ir vėl grįžtam. Va, mėlyna spalva pasikeitė. Sukam tol, kol pasikeičia spalva. Tada vėl prasukam vieną, taip. Vėl mėlyna spalva reikia, kad būtų apačioj. Vėl niekur nesukam. Kai buvo apačioj, vat kauliuko nesukam, tik apačią prasukam. Pakeisit
kauliuko padėtį, to kubiko rubiko ir baigsis, vėl reikės iš naujo daryti. Vėl laikom taip, vėl yra keturi įmai. Vienas, du, trys, keturi. Mėlynas čia, vėl tą patį kartuojam. Vienas, du, trys, keturi. Va, mėlynas susirinko, čia nieko nežiūrėk, kad išsiardė. Svarbu neprasukti, dar kartą sakau. Taip, vėl sukam apačią, vėl pakišom, va, vėl mėlynas yra. Vėl tą patį. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vėl mėlynas susirinko, dar du liko. Vėl pasukam čia. Vėl tą patį darom. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Nesusirinko, po aštuonių įmo, po kiek čia neatsimu. Dar kartą darom. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Va. Ir paskutinis. Ir tą paviskom. Dar per vieną. Štai ir viskas. Visas mūsų kubikas, rubikas surinktas. Ačiū, kad žiūrėjot. Lukui linkėjimai.